Labas. Sekantis klausimas. Ar galėtumėt pasidalinti informaciją, kokiais šaltiniais, tai yra manęs klausia, kokiais šaltiniais naudojatės, statistika, ištekliai. Nes žmogus, sako, aš dviejų, ar tai, ką pasakote, yra tiesa ir jūs pats minėjote, kad visada tikrink. Labai geras klausimas. Ir paskui čia toks irgi priedo, Karolis užduoda, kad ar tikite statistiniais skaičiais, aš ne. Aha, supratau, čia labai geri klausimai, be abejo, labai geri klausimai. Taigi, kodėl geri? Aš džiaugiuosi, žinokit, kad jūsų abejonių. Kodėl? Nes mes nustojame tikėti, mes nustojame po truputuką būti banda, kur televizorius, partija, dar kažkas pasakė, tai yra šventa tiesa, nes tai mūsų valdžia ir taip toliau. Tai ačiū Dievui, kad tai jau priverčia bijoti. Be abejo, tos abejonės padaro žmogų niekom netikinčiu. Ir tada jis niekada negalės būti laimingas ar ką nors pasiekti, nes tikėti reikia, bet tik tai ne to, ką tą pasako, o iš tikrųjų to, ko tu nori, suvoki, dėl ko tu tiki, kur tave tai veda, ką tai su tavim daro, tai labai svarbu. Ir dėl to atsakysiu labai plačiai taip pat, kitaip neišeina. Taigi, faktas, kad netikėkit nekom. Kodėl? Todėl, kad jeigu jūs tikėsite, bet netikrinsit, tai gali sugriauti jūsų gyvenimą. Ir tas pasiteisinimas tai, kad aš tavim tikėjau, pasitikėjau, o tu, gyvenimas tai jūs. Ir todėl iš to konteksto aš sakau visada, kad aš tai darau jau metai iš metų, sunku mane pasakyti, kad tik va čia atsirado, ne, kas galbūt buvo pradžioje, atsirado ir va čia viską žino, taip toliau, aš transliuoju, ką veikiu, ką darau, kur aš einu, prognozuoju ir tą darau, todėl šiai tik lengviau galbūt mane stebėti ir manim tikėti, bet aš sakau, netikėkite, kodėl, pirmas dalykas, žmogus gali klysti, antras dalykas, tai jūsų gyvenimas ir tik jums jį tvarkyti ir koreguoti ir gerinti ar bloginti, tik jums. Atitinkamai laikai labai griežtai žiūrėti į tai, ką jūs, kokią informaciją priimat. Aš apie tai irgi pakalbėsiu, tokio trumpą video. Turiu būtinai tikri. Dabar negaliu nebesakyti pavyzdžių, nes jūs turite, noriu danešti jums tokią informaciją arba pateikti taip šiame video turinį, kad jums įvyktų transformacija, ne, jūsų sąmoningumas padidėtų. Todėl labai gerai duoti pavyzdžius, todėl aš dažniausiai kalbu plačiai, ilgai, ir kas nemėgsta mąstyti, kas nenori keistis, o nori tik sužinoti, ką daryti, arba ten, va, kom tikėti, sakys, nu ką tu man čia pasakai, tai galima tikėti ar negalima tikėti, pasakyk, nu bet čia didžiulė problema. Statistika, arba bet kokia informacija, ją galima patikrinti, jeigu mokėti tikrinti. Pradėsiu labai paprasto tokio dalyko. Dabar prisiminiau. Kiek gyvena vidutinis lietuvis Lietuvoje? Koks jo gyvenimo laikas, kaip čia pasakyti, amžius turbūt. Koks? Nu, galima paimti 20 metų jo, mirties, kiek pragyveno, ir iš to padarys statistiką. Konkrečiai. Kaip jinai daroma? Nu, žinot, padarot jo diagramą, kiek metų padalinat ir matot trendą, kryptį vektorių. Ten didėja gyvenimo amžius ar mažėja. Bet galima gudrauti ir sakyti, tikėtina gyvenimo trukmė, pavyzdžiui, lietuvių. Kas yra tikėtina? Toliau, galima dar kitaip daryti. Galima paimti kokius nors metus, kada, nu, nežinau, nemirė tiek daug jaunesnių žmonių, kaip pavyzdys, jo, ir buvo metai geri, kad pamatoti. Ir sakyti, o, statistika rodo, kad gyvenimo trukmė ilgėja ir palygėjo ten 5 metais. Ir visi, o, wow, apačioj žvaigždutė. Pagal ten 15 metų kovo mėnesio ten statistika. Taip ir manipuliuojama masėmis. Todėl jūs labai gerai darot, kad abejojat. Netikiu statistiką, netikiu, ką man sako. Labai gerai, bet jūs turite turėti įgūdį tai mokėti patiems savarankiškai analizuoti. Ieškoti informaciją, mokėti matuoti, skaičiuoti
ir nustatyti, ir prognozuoti. Kodėl? Pirmas tarpas, o pirma dalis, nuo to priklauso jūsų gyvenimas. Kas iš to, jeigu jūsų gyvenimas blogėja, bet jūs žinote, kas tame kaltas, kas jums iš to asmeniškai, jūsų šeimai, jūsų vaikam, jūsų geroviai. Jūs turit patys tą daryti. Toliau įmam, kaip manipuliuojama skaičiai, statistika ir, aišku, be abejo, tauta, piliečiais. Įmam pavyzdžiui tokį dalyką. Pavyzdžiui, elektra. Dabar nesakysiu, kilovatas ar kaip čia, kokios skirtumai, kiek jis kainuoja, bet jis kaip kainuoja centus, ne eurus. Kaip manipuliuoti? O, elektra pabrango tik taip 1,5 cento. Pavyzdžiui. Aš įmau kaip pavyzdį, nesikabinėkite. Kaip pavyzdį. Visi sako, nu, 1,5 cento netiek daug, bet jeigu elektra kainuoja 3 centai, tai 1,5 cento yra 50%. Atrodo, nieko nepamelavo. Bet patikė taip, kad žmonės sureaguotų, kaip nori tie, kas tai patikė. Kitas pavyzdys. Pavyzdžiui, dujos, tarp kitko, reali situacija, kuri buvo čia prieš kažkiek metų. Pavyzdžiui, dujos. Aš dabar irgi nepasakysiu tų skaičių. Tikrai turiu daugiau naudingesnių dalykų, ką veikia, negu ten žinoti dujų kainas ir ten elektrą. Bet esmė, dujos, pavyzdžiui, pabrango 20%. Ir tai net specialiai gali pateikti viešai ir visus spausdinti. Specialiai. Žmonės pradės ką daryti? Piktintis. Kaip tai pabrango 20%, už ką čia, vat, geriau ten pirktume iš rusų ir taip toliau. Kaip pavyzdys? Sako, valdžia sako, okei. Čia vos ne protestai, mes sumažinsim 10%. Ir visi sako, matai, mes išsikavojam savo. Bet iš tikrųjų ne, nes 10% pabrango. Ir va čia baisiausi dalykai, kaip visas tai valdomo ir kad žmonės nejaučia to. Padaro daug renginių, kad mažiau galvotum ir skaitytum knygų. Padaro daug pramogų tam, kad nemastytum. Ok, tai vat kas yra statistika ir kaip ją tikrinti? Be abejo, ieškoti patiems informacijos, patiems kapstytis, o ne ieškoti, ko galima pasitikėti. Arba ieškoti, kas atrodo sąžiningas. Arba vat šitas turbūt nemeloja, arba jis gal atrodo labai gerai, arba jis labai autoritetingas, arba jis labai... Tai gali pabloginti jūsų gyvenimą, todėl turit viską daryti patys. Taip, idealiai turėtų būti valdžia, arba valdiškos įstaigos, kuris rūpinasi mūsų gerovę, nes mes jos išlaikom. Faktas. Neturi kitų, jie nedirba kažkur tai užsienį, uždirba atlyginimą ir atvažiuoja čia mums padėti, kabinėtės įdėdami. Jūs manat? Bet yra kaip yra ir tik mums tai keisti. Todėl pamastykite tokiu kampu, labai rekomenduoju.